Sveiki, labas vakaras. Malonu pradėti pusfinalio seriją su pergale. Ir tikrai nesitikėjom taip lengvai laimėti. Manau, visą laiką kontroliavom rungtynės. Ir reikia tik tai suprasti visiems, ypatingai žaidėjom, kad čia yra tik tai pirmosios rungtynės serijos ir Klaipėdoj viskas prasidės iš nulio ir bus visai kitokios rungtynės. Taip kad stengsimės nuteikti žaidėjus stipriai kovai ir bandysime, aišku, toliau gerinti žaidimą. Kokie žaidimo aspektai lėmė šiandien tokį Žalgirio dominavimą jūsų akimis? Manau, kad sužaidėm geras rungtynės, galbūt tai ir susidėjo, kad Klaipėda tikrai nesužaidė gerų rungtynių. Manau, jie žais antras rungtynės žymiai geriau. Tikiuosi, mes išlaikysime tokį pat ritmą. Manau, kad buvo labai geras intensyvumas. Manau, kad buvo mažai padaryta psichologinių klaidų. Ypač pirmoji pusėje tikrai jų buvo labai nedaug. Daug kas suveikė. Tačiau vėlgi pabrėžiu, tai yra vienos rungtynės ir kitose viskas prasideda iš naujo. Treneri, ką jūs galvojate apie techninę pražangą skirtą, kai komanda pirmavo plus 30? Aš galvoju, kad nematau kito kelio, tik tai kovoti už savo žaidėjus. Nemanau, kad tos techninės nusipelniau. Nemanau, kad yra normalu, kad kiekvienas jauno žaidėjo prisikabinimas yra bauda. Kai kurios man labai nepatiko, tačiau teisėjai turbūt matė kitaip. Reikia jų tą, kaip sakant, nuomonę gerbti, reikia prie jų prisitaikyti. Tačiau, sakau vėl, nematau kito kelio, negu kovoti už savo žaidėjus, nes nemanau, kad tai buvo teisinga. Toliau, sakykim, už ką techninę gavau, nesupratau tikrai. Nuėjau atvirkščiai, nuėjau nuo diskusijų, nuo konflikto. Ar toks žaidėjo energijos lygis, kokį matėm, ir tos visos emocijos, ypač pirmoje pusėje, kurioje susikrovėt persvarą, tenkino turbūt? Taip turi žaidžia. Aš manau, kad reikia suprasti, kad mes nežaidžiam prieš beleką, mes žaidžiam prieš labai gerą komandą, jie gerai paruošti, jie gerai treniruoti. Yra aibė gerų žaidėjų ir sakykim, tas pats jų gynėjų grandis, tai yra tikrai įspūdinga, nes ir, sakykim, kiekvienas žaidėjas ir gali primesti, ir asistuoti, ir patyrę, ir gintis gali, kažkuriuose situacijose ir atletiški. Sakau, tai mes čia nežaidžiam prieš bet ką, už tai, ką vyrai padarė, buvo tikrai didelis darbas.